penktadienio balandžio 28 dienos laidoje. Šių metų medicinos darbuotojų išrinkta šeimos gydytoja Daiva Lina Lesevičiane. Mikalaus Daukšos bibliotekoje literatė Genė Sereikienė pristatė ne dvi naujas knygas. Vilniaus gatvėje degė įmonės Kėdainių sėklos sandėlis. Vakar medicinos darbuotojų dieną jau 12 kartą buvo įteiktas Kėdainių rajono savivaldybės metų medicinos darbuotojų apdovanojimas. Šiais metais šio vardo suteikimui buvo pristatyta Vilda Milkintienė, medikė Kėdainių rajone dirba 37 metus, Sandra Rimkuvienė, bendrosios praktikos slaugytoja, Daiva Lina Lesevičienė, šeimos gydytoja, Inga Barvainienė, dantų gydymo skyriuje dirbanti burnos higienistė, Roberta Barsnevičienė, bendrosios praktikos slaugytoja, Sidona Dežicienė, Zina Meškeliūnienė, vyriausio konsultacijų poliklinikos slaugytoja, Tamara Mišeikienė, bendrosios praktikos slaugytoja ir psichologė, Danguolė Rakauskienė, sveikatos skyriaus gydytoja psichiatrė, Daiva Grigarienė, šeimos gydytoja, Ginta Paulauskienė, bendrosios praktikos slaugytoja, Eglė Dirsienė, sveikatos specialistė, Nerius Brazys, gydytojas, Vilma Jusevičiūtė, gydytoja, dirbanti skubios pagalbos priėmimo skyriuje, Asta Teišerskienė, vyriausioji slaugytoja. Komisijai teko tikrai nelengva užduotis iš šių puikių medikų išrinkti patį geriausią. Visą laiką sudėtinga, nes reikia rinktis iš daug kandidatų ir kiekvienas atrodo vertas tos nominacijos ir norėtųsi iš tikrųjų, kad būtų visiems ta galimybė tokią nominaciją skirti, bet tenka dėja rinktis iš vieno. Kriterijai yra nustatyti, mūsų tai komisijai jau jie yra pateikti, bet mes vis tiek vadovaujamės kiekvienas dar asmeniškai skirdami balsą tam žmogui, koks yra jo tas indėlis medicinai ir panašiai. Tai tikrai sunku visą laiką būna apsispręsti, bet išsirinkom šiandien dienai geriausia. Metų medicinos darbuotojų apdovanojimas, taip pat sidabro garbės ženklas už nuopelnus ir piniginė premija buvo įteikta Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centro šeimos gydytojai Daivai Linai Lesevičienei. Profesinis veiklos stažas yra 35 metai. Eilę metų gydytoja Daiva buvo pirminės sveikatos priežiūros centro etikos komisijos narė, taip pat yra aktyvi Lietuvos gydytojų sąjungos Kėdainių skyriaus narė. Labai džiaugiuosi, labai didžiuojuosi, kad šis apdovanojimas, garbingas apdovanojimas šiais metais atitenka Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centro šeimos gydytojai Daivai Linai Lesevičienei. Tai didelė garbė, didelis džiaugsmas, nes iš tikrųjų tai yra gydytoja iš pašaukimo. Tai yra gydytoja daug metų save atiduodanti besąlygiškai šiai profesijai ir savo pacientams. Tai yra žmogus iš didžiosios raidės, kuri iš tikrųjų yra didelė laimė pažinti ir su juo dirbti ne tik man, bet ir visai Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centro bendruomenė. Tai tikrai labai puiki šventė. Ne gydytojų, ne slaugytojų, o visų medicinos darbuotojų diena. Tai yra bendrystės šventė ir pati nuostabiausia mums mūsų profesijoje šventė. Šiandien ir ne vienas kandidatas buvo atrinkti medicinos darbuotojo titulą. Jūs kaip atrinko tos žmonės, kuriem norėjosi skirti šį titulą? O taip, to apdovanojimo turbūt verti kiekvienas, kuris dirba šioje sistemoje. Tačiau prašėme kolektyvų skyriuose išrinkti tą vieną vienintelį, kuris jų manimu yra šiais metais vertas to apdovanojimo. Kandidatų sulaukėme tikrai nemažai. 8 ir visus juos teikiame apdovanojimą. Meras Valentinas Tamulis dėkojo medicinos darbuotojams už atsakingą kasdienį darbą ir begalinį atsidavimą savo profesijai. Medikus dažniausiai prisimena, kai mums kažkas tai yra negero, kai suskaudo, bet turbūt reiktų prisiminti, kad mes pasaulį išvydome irgi tik tai tų žmonių vilkinčių baltą halatą dėka. Nu, per gyvenimą, kai tik kas nors atsitinka, mes juos tada prisimenam, bet turbūt dažniausiai pamirštame mes jiems padėkoti. Tai šiandien yra ta diena, kur tikrai turėtų būti
mūsų visų ir aš skiriu taip pat jiems pačius nuoširdžiausius padėkos žodžius, todėl kad jie iš tikrųjų dirba neįlinį, kasdienį darbą, nuoširdžiai dirba. Visi gyvena tokioje nežinioje, kaip toliau bus. Žinome, kad medikų labai trūksta iš tikrųjų, ypatingai kai kurių nuo specialybių. Tai atsiliepia tai ir visuomenį, ir patiems medikams. Bet šiandien dienai nesinorėtų šnekėti apie tos blogus dalykus, apie blogas emocijas. Šiandien norėtųsi, kad medikai pasijustų, kad jie irgi yra pagerbiami šiandien, kad jie išgirsta daug padėkos žodžių, sulaukia gražių gėlių. Na ir paprasčiausiai visi gali kartu suėję pabendrauti, nes manau ir tam laiko jiems kartais pritrūksta. Kraštietė, bibliotekininkė, mokytoja, literatė Genė Sereikienė kraštiečiams pristatė ne dvi knygeles. Pirmoji – dar nežiūrėk, jau matau – linksma, pakelianti ūpą, su įdomiais pamąstymais. Kas skaitė šitą knygą, sako, čia ne tu. Tavo, gražu, šventė eilėraščiai, nu kas čia dabar? Tai va, tai tokie, sakykim, anekdotiniai nutikimai, tokios raiškos. Šeimininės, darbo, vat kada stebėtoja esu ir labai gražiai kartais mes pašnekam. Mes net nepastebim, kaip mes gražų anekdotą pasakom kalbėdami. Ir aš rinkau jau gal nuo kokių 2000 metų, jau aš turėjau tokią kompiuterinę knygutę išleistą, Gerdos anekdotai, kaip mažas vaikas kalba, kiek jis turi išmonės. Kaip gražu, kaip galima pasijuokti, kai galima susitaikyti, pasidžiaugti. Mes tikrai tokie labai rūškani kartais esam. Aš pažiūriu nuotraukas. Vat reikia prajuokinti žmogų. Tada jisai visas iš vidaus labai gražus. O mano tos raiškos nėra jo švelnius. Jos yra tokios pasūdytos, kiek tu pasūdai. Nu, aš nežinau, reabilitacija moteris vežasi, sakė, labai nuramina. Kitos sakė, antrą kartą skaitau, aš nelabai suprantu. Tai va tokių visokių nuomonių yra, bet man patiko tai daryti. Aš ir toliau darau, kadangi vos tik tai gavusi tą knygą, aš iš karto gavau tokį, nu, sakykime, anekdotinį pabendravimą. Susitinkė, nu ką kalbė, apie kasdienybę, apie orą, šiaip ką nors, ir ką tu rašai, nežino, kad rašau, tai ką tu rašai. Nu, sakau, išleido vėl knygą tokia juokų, sakau, nu, o koks pavadinimas? Sakau, dar nežiūrėk. Sako, taigi nemačiau aš tos tavo knygos, bet pavadinimą pasakyk. Aš sakau, dar nežiūrėk. Ką tu čia užsivedėjai? Dar nežiūrėk, dar nežiūrėk. Ašgi jos nemačiau. Ar tau jau nuo to rašymo kažkas, tai iš karto jau turiu kitai knygai, turiu jau va tokį, nu, jumorą, sakykime. Antroji ką tik atvežta iš spaustuvės poezijos knygelė, kada eilėraštis tampa malda. Aš negaliu be eilėraščių, aš negaliu be savo tos sakralinės poezijos, tai kaip, nežinau, kaip be oro, kaip, nežinau, man duona, sakykime, Dievo iš dangaus duota. Čia yra priedas, sugalvojo leidykla, ta spaustuvė, kas antri metai jau jinai daro, ir išleisti va tokią knygutį. Jie čia jų apipavydalinimas, jų sumanimas, dizainas, viskas, ir paėmus ranką, ir šiaip jinai labai miela. O posmas iš jos, koks pirmiausia ateina į lūpas? Aš visada šaukiniais pradedu, kreipiniais savo eilėraščius, jau nesumaišysi mano eilėraščių. Rodos nieko nebuvo. Va taip, tokia pradžia. Senamiestį senojoje gatvėje, pėsčiųjų perėjoje, ties didžiaja gatve, buvo sužeistas mažametis dviratininkas. Pirminiais duomenimis 2011 metais gimęs moksleivis važiavo pėsčiųjų perėje ir susidūrė su mikroautobusu Mercedes-Benz. Vairuotojas buvo blaivus. Jis aiškino, kad dviratininkas išniro staiga ir nors bandyta išvengti susidūrimo, vaikas trenkėsi į priekinės automobilio dalies šoną. Mažametis buvo išvežtas į gydymo įstaigą. Įvykį tiria ir nelaimės aplinkybės aiškinasi Kauno apskrities Kėdainių rajono policijos komisariato pareigūnai. Vakar Kėdainiuose Vilniaus gatvėje užsidegė įmonės Kėdainių sėklos sandėlis. Pastatas degė atvira liepsna. Apie kilusį gaisrą pranešė įmonės vadovas.
kuris dėja ir pats nukentėjo gaisre. Šalia tekančio sandėlio yra ir kitų pastatų, namas, šiltnamiai, tad buvo uždarytas eismas Vilniaus gatve. Taip, vakar diena, tai yra balandžio 27 gautas pranešimas, 15 valandų 4 minutės, kad Kėdainiuose dega atvira liepsna sandėlis. Ir išsiųstos buvo pirmosios pajėgos, net neatvažiavus, važiuojant jau pamainos vadas, pamatė dūmų debesį ir papildomai paprašė daugiau pajėgų. Tai iš viso gesino gaisre 6 autosisternos, jos buvo pasitelktos tiek iš pramonės ugniagesių komandos, iš Josvainių, Dotnuvos komandos, taip pat atvyko ir iš Jonavos priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos. Gaisras degė vieno aukšto netaisyklingos formos pastate, 40 metrų ilgio, 14 metrų pločio. Vieno aukšto stogas dengtas šiferiu, skarda ir viduje buvo įvairių birių ir skystų medžiagų. Tai gaisras lokalizuotas 5 valandos 12 minučių. Ir likvidacija buvo 18 valandų 5 minutės. Baigiamieji darbai buvo paskelbti 9 valandą, tačiau dar ir po to ugniagesiai budėjo. Gaisro metu taip pat buvo naudojami kvėpavimo aparatai, buvo atvežtas papildymas, kad ugniagesiams užtektų oro, taip pat buvo ir vežamas geriamas vanduo, nes gaisro metu reikėjo tiesiog ir pailsėti, kas lėmė ugniagesių pasiskirstimą ir gaisro likvidavimą. Nukentėjusių buvo, nukentėjo pirminiais duomenimis savininkas, pamatęs pirmasias liepsnas ir tos aplinkybės yra aiškinamosios. Jei tvarkotės namus, sodybas, garažus, reikia atvežti ir išvežti statybinės medžiagas, buitinę techniką, išvežti senus baldus bei šiukšles, perkraustyti ar kitų transporto paslaugų, kreipkitės telefonu 8-638-27572. Gegužės 5.15 val. Kėdainių rajono savivaldybės Mykolaus Daukšos viešosios bibliotekos vaikų ir jaunimo skyriuje spaudos atgavimo kalbos ir knygos dienai skirtas renginys. Gražiausių lietuviškų Kėdainių įmonių, įstaigų pavadinimų, konkurso laureato apdovanojimas, valstybinės kalbos inspekcijos viršininko pavaduotojo, respublikinio konkurso sumanytojo Donato Smalinsko pranešimas – keiščiausių ir originaliausių įmonių pavadinimų lenktynėse, susitikimas su legendiniu žmogumi Juozu Šalkausku, Lietuvos žurnalistu, redaktoriumi, radio diktoriumi, spaudos apžvalgininku, skaitovu, renginių vedėju, Kėdainių muzikos mokyklos mokinių pasirodymas. Daugiakultūrėme centre Arnio Aleinikovo Sinuo konceptualiosios elektroninės muzikos pristatymas. Koncertas nemokamas. Gera grįžti namo, kai tavęs laukia. Renkuosi Lietuvą. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija.